istorija toks, sakykime, objektas, kuriuo aš nuo vaikystės domėdavausi ir, sakykime, tam tikri siužetai, tam tikros mitologijos. Na, visą laiką mane domino, gal domino ne ta prasme kaip iliustratoriaus, bet kaip tam tikri impulsai ir kaip toks postumis kažkokias temas apžaidimui. Nu, tai nuolat lydi, reiškia, kartais grįžti į kažkokius galbūt abstraktesnius siužetus, o kartais vėl atsigrėžia į tas konkretybės, tai va tas visą laiką tas kelias, jis toks yra judėjimas, sakykime, tam tikra linija ir istoriniais, sakykime, tie siužetai, jie man artimi visą laiką. Nesu iš tų žmonių, kur sakyčiau, kad manęs neveikia tai, kas yra aplinkui, kad aš pats savo labai didelis ir įdomus. Vis tiek yra inspiracijos konkrečios. Tai aš manau, kad vat menininko paskirtis irgi yra šiek tiek provokuoti, nes tai irgi yra viena iš meno, sakykime, ne, paskirčių žiūrovą. Nu ir tuo pačiu susivokti, kad galbūt nėra vien tik tai hedonistiniai dalykai, bet yra kažkokie kitokie, gal net ir transcendentiniai, nes vėlgi tas rezultatas kitas iki meninis, jis dažnai būna visiškai, nu, gal ne visiškai, bet dažnai autonomiškas ir net kartais ne visada, sakykime, tas pirminis sumanimas, jis įgauna tą galutinę prasmę. Pats darbas pradeda jau savo gyvenimą ir praėjus kažkokiam tai laikui, jis jau skleidžia visai kitą informaciją negu pačių savo, sakykime, pradinio etapu. Tai aš skaitau, kad aplamai menas, kultūra, dailė, tai yra tam tikras informacinis procesas, o informacinis procesas visą laiką kinta, kadangi viskas kinta. Ir tas pats suvokėjas prieš 20 metų, jis jau visiškai nebe tas po 20 metų. Ir tas darbas vėl kitam kontekste kitaip skamba. Pats tas kūrybinis, kaip čia pasakyti, aktas, procesas, tu į viešumą paleidi, sakykime, produktą, jeigu galima taip išsireikšti, tą paveikslą, kuris tikrai yra išgyventas, pergyventas, nu, galbūt ir pasikankinta, bet tos kančios neturi būti. Tai yra atsakomybė. Vis tik tai, va, tam žinatelis tapytojas Jonas Čeponis sakydavo, kad kiekvienas paveikslas tai yra kaip ir striptizas, apsinuoginimas. Nu, vis tiek menininkai, jie yra šiek tiek narcizai ir jie nėra abejingi, ką jie daro. Man labai patinka, kai praeina laikas ir pasako, o, žiūrėk, visai neblogai atrodo, kad net ir ne mano darytas, ar ne? Nu, tai čia yra tokia siekiamybė. Pavasarį išvažiavau į Molėtų rajoną, sodybą turiu ten. Dirbau nuotoliniu būdu ir kartu tapiau. Ir tos temos savaime atėjo, nes, nu, šiek tiek tokia neįprasta situacija, bet dabar jinai žiūresnė. Žiūrint statistiškai. Va, ir vis tiek gavosi toks darbų kaip ir ciklas. Toks koroninis, ten va, su katinais, su Molėtų bažnyčia, va, žmonės atpažįsta. Aš manau, kad jeigu žmogus specialiai siektų prajuokinti, tai čia būtų nesėkmė. Aš nesistengiu to daryti. Tiesą sakant, aš tvarkau plokštumas, spalvas, nugrinai struktūrinius dalykus. Ir tai nėra galbūt tikslas juokinti. Turim labai daug mitų, daug tokių, reiškia, užsiciklinimų, prietarų, ribų, kurių ten negalima peržengti. Ir ačiū Dievui, kad, nu, vis tiek visuomenė laisvėjo. Man keista, kad, pavyzdžiui, daugelis žiūrovų šokiruoja nuogos kūnas ar ten nuogo kūno formas, detalės. Nu, tai yra labai paprastas dalykas, tai yra galų galia žmogaus simbolis. Ne suknelė, ne kelnės, ne sijonas, bet būtent kūnas, jis toks duotas nuo Dievo, nuo gamtos. Nu, nestatau aš savo tikslo, ten išlaisvinimo, ten neturiu aš tokių nei misijų, nei tokių pretenzijų, bet jeigu šiek tiek žmogus suvoks, kad yra galbūt ir kažkokių kitokių sistemų, kitokių matymų ir kad ne vien žodis pornografija formuoja, ar ne, tai šiuolaikinę kultūrą, jeigu tu tam pamatai kažkokį tai atributą.
būtų labai gerai, kad, sakykime, dar žiūrovas pamatytų ar pajaustų, kad kiekvienas paveikslas turi tikrai didesnį krūvį, informacinę, emocinę ar dar kažkokią, negu tai, ką jis tiesiogiai mato. Tai aš manau, tikroji paveikslo vertė tai yra šiek tiek daugiau už tai, kad tu čia matai vat, prieš savo akis. Tas kūrybinis procesas suponuoja ne tai, kad tu žinai galinį rezultatą. Galinį rezultatą tu niekad nežinai. Tai yra iš tiesų procesas. Vienas paveikslas gimdo kitą paveikslą, idėjos arba kaip tesinis, arba kaip paneigimas. Ir atsistojęs prieš drobę, tu niekad nežinai, kas čia bus iki galo. Nes vis tik tai tu pats save irgi nori šiek tiek nustebinti ir atrasti kiekvieną kartą kažką naujo. Tai vat kiekvieno paveikslo kūrimas tai yra iš tiesų kelionė nežinia kur. Nu, tik tam tikra kryptimi. Čia yra tam tikras džiazas, improvizacija. Va, nu, bet aišku, tam tikrose rėmose, kad nenukeliauti į lankas, nes turi būti atskaitos sistema. Vieną kartą tu tapai save paneigdamas, kitą kartą tu darai, kaip ir jau pakliūni kažkokiu momentu į sistemą ir tu jau lipdai tą karkasą, kuris tau pasidaro aiškus. Bet niekad tu nežinai, nuo pradžios iki galo, ar čia tas tavo sumanimas yra tikrai toks. Ir labai smagu save paneigti ir atrasti kažką naujo. Tai ta prasme, vėl kartojas, kad kiekvienas paveikslas tai yra nu, atradimas, privalo būti. Nes jeigu to nebus, tai bus kūrybinis marazmas ir savęs kartojimas štampavimas. Ir pačiam darosi nebeįdomu, jeigu tu pradedi kartotis.